klausė, ar kas ten, ar gal merga paliko, ne. Nu tai kaip jūs čia dabar sugalvojot kunigų, kažkas vis tiek turėjo įvykti. Ir langą išdaužė, ir obuolius vogė, tai žinokit, ne, ir langų nedaužiau, ir obuolių nevogiau, nereikėjo tėvam nei į mokyklą dėl manęs. Sako, va, bendraklasio tėvai išvažiavo į Palangą, tai dabar laisvas plotas. Tai sakau, ateikit pas mane tėvam nieko nereiks važiuoti. 3 aukštų namas, tai 3 aukštas, labai daug ploto bus. Tai taip įvyko, kad vis kasmet po vieną motociklą jav ar restauruoti ir netgi tekę nupirkti ir labai mažai važinėtų ir per 14 metų 14 ir susikaupė. Sveiki gyvi! Nuo šiandien Lazdijų turizmo informacinis centras pradeda naują, dar nematytą Lazdijų krašte projektą. Lankysime mūsų krašto šviesulius, tuos žmonės, kurie ir kuria mūsų kraštą. Taip pat apžiūrinėsime vietas, kurios yra išskirtinės ir kažkuo įdomios. O šiandien pirmąją laidą pradėsime nuo Šventežerio Švenčiausios Mergelės Marijos gimimo bažnyčios. Ir šiandieną pamatysime tikrai išskirtinę asmenybę, tai yra net 2 parapijose klebonaujantis kunigas Egidijus Juravičius. Tai einam ir pažiūrėsim, kaip jam sekasi. O, garbė Jėzui Kristui. Per amžius amen. Tai kaip gyvuojat? Užeikite ir pamatysite. Gerai, tai keliaujam. Tai šiek tiek papasakokit, kuo išskirtinė šita bažnyčia. Esu girdėjęs apskritai, kad ta istorija šiek tiek tragiška, nežinau, kas yra su tom bažnyčiom, bet labai jos dažnai dega. Ir šita turbūt neišimtis. Taip, sudegus bažnyčiai buvo nutarta statyti mūrinę, todėl privežė daug akmenų, bet taip ir nepanaudojo. O kunigas Matas Bujanauskas gavo oficialiu raštu iš dvarininko Šlavantų koplyčią giminės. Ja pervežė, koplyčia buvo statyta 1822 metais. Ja pervežė, pastatė presbiteriją, bokštą, galerijas, nes tada parapija buvo didelė, parapiečių daug. Ir 1880 metais aš taip radau Lomžoje archyve, nors visur rašoma 82 metai, tai didelė tikimybė, kad 80 pastatė, 82 metais konsekravo šią bažnyčią. Buvo tikrai didelė parapija, 4-5 tūkstančiai vargu, ar dabar Lazdijų parapija yra tokio dydžio. Ir man klausimas dabar iškyla vis tiek, jūs jau daugiau nei 10 metų čia vadovaujat šitai parapijai, esat kunigas, klebonaujat. Tai koks yra tas Šventežeris? Kokie yra tie Šventežerio žmonės? Vis tiek esat susipažinę. Draugiški. Šventežerio žmonės draugiški, man čia labai patinka, tik nežinau, ar aš jiem jau nenusibodau, nes jau 12 metai kaip aš čia. Niekur tiek ilgai nebuvau. Pats pašaukimas mistifikuojamas kunigystės. Kaip buvo pas jūs, gal buvo kažkokia istorija, kas nukreipė jūs eiti kunigystės keliu? Labai mistifikuojamas, klausė, ar kas ten, ar įvyko gal kažkas baisaus gyvenime, sakau, ne, gal mama mirė, ne, gal merga paliko, ne. Nu tai kaip jūs čia dabar sugalvojot kunigų, kažkas vis tiek turėjo įvykti. Tiesiog pribrendo, aš galvojau, kur save galima geriausiai realizuoti. Baigęs Miroslavo vidurinę mokyklą, mokinausi Marijampolėje, buvęs technikumas, tada pavadino aukštesnioji žemės ūkio mokykla. Ir jau būdamas 21 metų, atsiėmęs dokumentus iš Marijampolės, važiavau tiesiai į Kauno kunigų seminariją. O koks buvot vaikas? Vat įdomu, kokie būna vaikai, kurie pasirenka kunigystę? Gal ta vaikystė kažkokia išskirtinė buvo? Visokių vaikų būna. Dabar mes turėjom susitikimą su kunigu iš Kauno. Parapiečiai susirinko, jis pasakojo, kad ir langą išdaužė, ir obuolius vogė. Tai žinokit, ne, ir langų nedaužiau, ir obuolių nevogiau, nereikėjo tėvam nei į mokyklą dėl manęs, nei pas miliciją nereikėjo. Tai nebuvot labai dykas? Ne, nebuvau. Buvot tvarkingas vaikas. Vaikystėje buvo labai, kai dabar madoj sakyti, aprūpinta. Aš nuo vaikystės turėjau ir žaislus, ir rogutes, ir slides, ir dviratį. Paskui įsigijau jau savo kolūkį. Vasarą eidavom dirbti kolūkį. Nusipirkau mopedą. Vėliau jau nupirko man ir javą. Ir aš atsimenu,
vartojamas buvo toks žodis laisvas plotas. Ir aš nesupratau, sakau, kas šitas laisvas plotas. Sako, va, bendraklasio tėvai išvažiavo į Palangą, tai dabar laisvas plotas. Tai sakau, ateikit pas mane tėvam nieko nereiks važiuoti. 3 aukštų namas, tai 3 aukštas, labai to daug ploto bus. Tai turėjo laisvą plotą dažnai. Tėvai pasistatė 1983 metais namą ir iš mažiuko namuko perėjom į didelį. Taip turėjom ploto. Ir kalbant dar apie tėvus, kokie buvo tėvai? Gal tėvai buvo labai tikintis iš tikrųjų ir pastumėjo eiti tuo kunigystės keliu? Ne, niekas nestumdė link kunigystės, o močiutė, mamos mama, buvo kovinga katalikė. Aš net sunku man ir pasakyti, buvo ir kunigų, kurie darė gerą įspūdį. Netgi dabartinis Metelių klebonas, jis tada buvo jaunas Eirijų klebonas, atvažiavo į Miroslavą, vedė rekolekcijas ir sakė pamokslą, atsimenu, labai tas buvo geras pamokslas, va būtent buvo jaunimui tinkamas, nes jis gal kad pats buvo jaunas, o mūsų klebonas Miroslavo Baranauskas jau buvo metuose žmogus. Per šitiek laiko vis tiek kunigystėje matėt ir šilto, ir šalto. Ar niekada nebuvo kažkokia kilus mintis, pavyzdžiui, atsisakyti jos, o galbūt seminarijoje buvo kažkokių tai kuriozų ir minčių tiesiog viską mesti ir eiti tuo žemišku keliu? Kunigystėje, tai dzūkiškai pasakysiu, nigde nebuvo tokios minties. Čia ne mano sugalvotas tas sakinys, kunigas Audrius Mikutiukas sakė, kunigystė tai geriausia, kas man galėjo nutikti. Tai aš pakartosiu jo žodžius. O seminarijoje visiems tokių minčių buvo, ar aš tinkamas, ar pajėgsiu, ar ištversiu, ir aš noriu papasakoti tokį nutikimą. Tėjau iš technikumo, ten padidintą stipendiją gavau, o nuvėjus seminariją prasidėjo visokios filosofijos kalbos, galvoju, ką aš ar čia kas gausis, ar aš ištemsiu. Ir seminarijoje nėra valytojų. Tiesiog perskaito, koks klierikas ką valys. Man reikėjo salę valyti, lipu laiptinę. Mūsų kurso seniūnas Kęstutis Švabinskas laiptus plauna ir sako jis man, ne, sako, ne mano čia gabumam, teks krautis daiktus ir važiuoti namo. O aš jam sakau, aš tai žinok, palauksiu, kol mane išmes. Tai mes susitikę, o dabar abudu kunigai vis prisiminam šitą nutikimą. Paskui besimokant prasilaužė ir visai neblogai paskui jau buvo. Tai išmetimo nesulaukėt, Ne, žodžiu, nereikėjo ir nebuvot net arti. Ne, nebuvau. Jūs garsėjat kaip klebonas, kuris turi nepaprastai gerą humoro jausmą. Iš kur kilo? Ar jūs taip stengiatės, čia yra vienas iš metodų, prikviesti tikinčiuosius į bažnyčią, ar čia taip natūraliai? Aš ne anekdotus pasakoju, aš viską iš žiaurios gyvenimo realybės pasakoju. O ne, su anekdotais, su juokeliais į bažnyčią neprikviesi. Čia tiesiog paveldėta iš Juravičių giminės, man stengtis nereikia šitų klausimų. Kaip jūs spėjat apkeliauti 2 parapijas? Jūs klebonaujat ne tik čia Šventežerį, bet kartu turit dar ir Rudaminą. Tai kokia ta istorija, kaip jūs gavot tą Rudaminą? Kiek žinau, tai jau ne pirmas pasiūlymas turbūt klebonauti Rudaminoj. Pirmą kartą nesigavo, iš antro karto vis tiek Rudamina atsidūrė jūsų sąraše. Matot, likau aš tik vienintelis kunigas Lazdijų rajone su viena parapija. Tai buvo visiems aišku, kad man duos Rudaminą, nes pas mus yra 2 kunigai, kur 3 parapijas turi. Aš vis papasakoju, kaip Šiluvoj pietų metu jau po atlaidų kalbasi kunigai. Vienas sako, turiu 3 parapijas, kitas 2 parapijas. Ir vienas iš tų kunigų sako, 2 parapijos tai yra mano gyvenimo svajonė. O sako, kam tau tos 2 parapijos? Nes aš turiu 4. Taip sudėliau valandas, kad pavyzdžiui sekmadienį 9 valandą, kai buvo, taip ir liko Šventežerį, bet jau sumos mišios nebe 12, o 1 valandą Šventežerį. O Rudaminoje radau pusę 11, padariau 11 valandą, kad spėt. Šeštadieniais vis dar kažkaip pasiseka, kad jeigu čia užsisako, nebūna Rudamino, jeigu Rudaminoje užsisako, čia nebūna. Nežinau kaip ilgai, bet va taip dar. Kur daugiau tikinčiųjų ateina? Šventežeryje ar Rudaminoj? Rudaminoj tik sekmadieniais. Paprastas dienas bandžiau daryti Šventos Agotos šventėje, Pelenų trečiadienį, tai tik tai 2 moterys. Šventežerį daugiau ateina. Ir koks tas bendrai kunigo darbas? Dinamiškas, savaitės dienomis. Ar yra kažkoks tai aiškus grafikas, ką jūs veikia, darot, ar
labai skirtingai? Šeštadienį, sekmadienį tai jis aiškesnis yra, bet paprastom dienom labai skirtingai. Vakar antradienis. Antradieniais aš dirbu bažnytiniam teisme Marijampolėj ir dar sutapo, kad kartu ir kunigų susirinkimas vyskupijos. Bet man 2 valandą čia buvo laidotuvės. Tai todėl taip pilnai niekur nesudalyvavau ir turėjau greit parlėkti į laidotuvę. Šiandien važiuosiu 3 valandą į Maišymų kaimą Rudaminos parapijoje pas ligonę. Kaip tik prakalbot apie pareigas bažnytinėme pasaulyje ir kiek žinau, jūs esat garbės kanauninkas. Tai paprastam žmogui tai sudėtinga turbūt suprasti, ką tai reiškia. Gal galėtumėt papasakot paprastai žodžiais. Aš tai pasijuokiu, kad garbės kanauninkas tai panašiai kaip garbės pilietis. Vyskupas man davė suteikė už ilgametį darbą teisme. O paprastiems žmonėms, tai jiems visai ten neįdomu, ar tu kanauninkas, ar prelatas, ar monsinjoras, jie žiūri, kaip tu su jais bendrauji, kaip su jais elgiesi ir kas tu per žmogus jie žiūri. Žinau, kad jūs turit išskirtinį pomėgį. Tikrai ne visi kunigai tokį turi, tai būtent pomėgis technikai ir ypatingai motociklams. Čia kolekcija kažkokia tai turit, kiek visi laikraščiuose matėm 3 tuos motociklus, tai gal turit šiek tiek daugiau? Tai nėra jis ypatingai, kad motociklams, bet kolekcionuoti automobilių tai aš nepajėgus, nei finansiškai, o į metus po vieną, būtent čia tik Javos. Aš pats 12 klasėje Javą turėjau, tada mes nieko geriau buvom ir nematę. Tai taip įvyko, kad vis kasmet po vieną motociklą Javą restauruoti ir netgi tekę nupirkti ir labai mažai važinėtų ir per 14 metų 14 ir susikaupė. O pats dar važinėjat ar labiau jau kolekcijos? Važinėjau, bet važinėjau, kaip pravažiavau su dabartiniu motociklu, jau su senais nebenoriu važiuoti. Šiais metais buvo vasara tik vienas laisvas šeštadienis. Tai organizavau į Marijampolę su motociklais važiavom į Kęstučio Kubiliaus senovinės technikos muziejų. Kas nebuvo, visiems rekomenduoju. O šiaip tai ekskursijas paorganizuoju, jeigu būna laisvas šeštadienį. O į gimtinę grįžtat? Grįžtu ir dažnai. Man 23 kilometrai. Tai jūs labai netoli iškeltas, ar ne? Netoli. Vyskupas pasakė, tu tinkamiausias Dzūkijoje ir nemelavo. Bet jūs buvot ne tik Dzūkijoje, ar ne? Per savo karjerą, kunigystės, per savo gyvenimą galbūt. Aš buvau Prienuose vikaru 9 mėnesius, paskui mane pakvietė į kunigų seminariją dirbti. Marijampolėje buvo kunigų seminarija, ten 4 metus, kol ją uždarė, tai tuo momentu teko Šunskų parapiją aptarnauti, paskui seminariją uždarius buvau vikaru Raudonoj bažnyčioje, suvalkiečiai vadina Raudonukė ir Baltukė, tai aš toj Raudonukėj buvau ir Patilčių klebonų 9 mėnesius. Po nedaug, paskui Veisiejuose užtrukau jau ilgiau. Kiek Veisiejuose metų buvot? 7,5. Per Šventėžerį, kaip žinote, eina Švento Jokūbo kelias. Tai kaip su piligrimais? Ar užsuka? Užsuka, ir pakol nebuvo šito kelio, jeigu pamatydavau ant šventoriaus besižvalgančius, fotografuojančius žmonės, tai buvo 99% Lenkai. Jie atvažiavo ir pirmą bažnyčią matyti, kurią pamatydavo. Todėl aš istoriją parašiau ant bažnyčios sienos ne tik lietuviškai, bet ir lenkiškai yra. O dabar jau ir piligrimai ateina, ir bažnyčią apžiūri, ir pasimeldžia, ir antspaudo prašo uždėti ant piligrimo knygelės. Visgi, kas yra vertingo šitoj bažnyčiai? Matau daug paveikslų. Turbūt jie turi kažkokią tai vertę, iš kur jie čia atkeliavę? 3 paveikslai yra įrašyti į paveldą. Tai Marijos rožančinės paveikslas, centrinis Marijos gimimo paveikslas, dailininkai ir data neaišku, ir Švento Kajetono paveikslas, piešta tuo metu Lenkijoje populiaraus dailininko Buchbinderio. Yra monstrancija, labai įdomi jos istorija. Čia va lenkiškai yra parašyta, kad 1787 metais 2 dieną spalio mėnesio Prienų bažnyčia buvo apvogta. Ir ši monstrancija pagaminta iš vargo, negavus jokios paramos. Jinai pagaminta 1788 metais.
Labai įdomu, kaip jinai atsirado Šventežeryje. Aš įtariu, kad jie įsigijo paskui didesnę, o Šventežerio turbūt parapija nupirko ją. Seniausias daiktas bažnyčioje, taip, bažnyčioje. Ir žinom, kad buvo apvogta Prienų bažnyčia iš jos. O kas čia avinėlis kažkoks? Taip, avinėlis, Evangelijų knyga ir 7 atspaudai, simbolizuojantys 7 sakramentus. Tik neaišku, nei data, nei kas piešė ir ratukuose šituose paslaptys Rožančiaus. Labai daug yra tokių paveikslų, ypač bažnyčionių, kur neaišku, kas nutapė. Neaišku, kadangi neparašyta ir niekas nežino. O įtrūkimai čia tokie Įtrūkimai iš originalo, nuo laiko čia, taip. Pas mus šeimoje kažkaip būna, kad po mišių, tai visą savaitę aptarinėjom, ką Šventežerio kunigas juokingo pasakė. Ir iš tikrųjų tas humoro, ta forma kažkaip, vis tiek kažkas iš šeimos turi eiti į mišes Šventežerį, kad nepraleist, ką pasakys kunigas. Įdomių istorijų papasakoti, iš gyvenimo viskas? Taip, iš gyvenimo, bet matot, su tom istorijom būna, kad jūs vis sakot, grįžtat papasakoja tiem, kurie nebuvo bažnyčio, jie kitiem dar papasakoja, kitiem ir po kelių metų, kai aš išgirstu, sako, jūs pasakojate, aš jau ten nebe atpažįstu. Vienas iš pavyzdžių Veisiejuose, kai klebonavau, kalėdojant būna pietūs ir duoda jaučio liežuvį su majonezu. Nu ir aš anekdotą papasakoju, kad atvažiavo amerikonas, lietuviškų patiekalų norėjo, davė jam jaučio liežuvį su majonezu, sako, pas mus čia yra delikatesas, o amerikonas sako, ne, aš tai nemėgstu, kas kito burnoj buvę, geriau man duokit kiaušinį. Nu, sako, supratom, kad amerikonas nežino, kur kiaušinis buvęs, tai ir davėm. Ir žinau, praeina kokį 2-3 metai, aš kalėdoju, pietų stalas, atneša man liežuvį su majonezu, oi, sako, klebonė, pamiršom, kad jūs nevalgot liežuvio, kad jums geriau kiaušinis. Ir nunešė ir atnešė kiaušinių. Taigi, matot, iš anekdoto pasidaro paskui labai rimtas dalykas. Ar jūs ruošitės kažką prieš mišes papasako tokio linksmo įdomesnio, ar? Ne, aš prieš mišes ruošiuosi, tai rimtai pasakot, bet kažkaip būna ima ir ateina kokia mintis. Dar iš tikrųjų geras bruožas jūsų kunigystės, ką esu pastebėjęs, kad kai būna kaimo mišios, kažkokį faktą apie tą kaimą pasakot, iš kur esat. Taip, iš istorijos. Man pačiam įdomu, nes yra straipsnių, tai būna, kad perskaitau. Bet jūs ir pats vis tiek bažnyčia yra tas dalykas, kur kaupia tam tikrą informaciją. Tai jūs ir archyvą turbūt turite, ar ne? Kažkokį? Taip, aš dabar turiu pabaigti savo klebono, Miroslavo klebono, kanauninko Jono Baranausko. Jis man buvo davęs 20 metų prisiminimus. Tai dabar jie perrašyti yra ir aš renku nuotraukos. Jau tik viena nuotrauka liko ir paskui įdėsim į tinklapį parapijos Miroslavo. Ir paskui galų gale reiktų imtis sisteminti, daryti, ašgi daug prinkęs esu iš žmonių nuotraukų. Ir vėl kiek metų ir niekaip neišleidžiu, tai esu kaltas. Ir aš esu girdėjęs, kad šita parapija Šventežerio nebuvo vien tik labai šventa, buvo ir skandalinga iš tikrųjų. Skandalinga ir net straipsnis vienas parašyta, kad turbūt nerasi Lietuvoje tokio kampelio kaip Šventežeris, kur tik visi politikuoja, vieni kitus kritikuoja ir mitingai vyko šventoriui. Aš vyskupui nusiunčiau 3 straipsnius, jis perskaitė ir man parašė, ramius laikus gyvenam. Dabar jau nemitinguoja. Nemitinguoja palyginus, kas darėsi. Aš ir pats domiuosi savojo krašto istoriją ir man kyla klausimas. Tai kokia yra ta tikroji šito kaimelio pavadinimo atsiradimo kilmė? Esu girdėjęs, kad per užšalusį ežerą važiavo kunigas lankyti ligonio ir įgriuvo į tą ežerą, įlūžo ir mirė ir pagal tai kilo šitas vardas. Kokia yra ta tikroji versija? Ten, kad su švenčiausiu važiavo, įlūžo ir už tai Šventežeris. Iš visų tų 3 versijų visos manau, kad yra netikros. Kunigų turiu visą sąrašą su gimimo, mirimo datom, su biografijom, tai galiu pasakyti, kad visi Šventežerio klebonai krito savo smerčiu, nei vienas nepaskendo. Kalbant apie pačią bažnyčią ir parapiją, vis tiek turbūt turit kažkokių tai ateities planų. Įeidami matėm, kokia yra graži tvora sutvarkyta, pati bažnyčia yra graži, lentos gražios, matant senas istorinės nuotraukas, matėsi, kaip anksčiau bažnyčia buvo apleista ir kaip jinai dabar yra gražiai sutvarkyta. Gal dar kažkokių tai planų turit? Šiaip nemažai padarėm, nes stogas naujas, langai, Sibiro eglę apkalėm
naujom lentom. Ačiū savivaldybei ir parapiečiam, nes čia jų lėšom viskas. Ir reikėtų dar pabaigti tvorą ir labai noriu grindis pakeisti naujom. Tai mes tikrai matom, kaip šita bažnyčia gražėja ir linkim, kad šitie projektai nesustotų ir kad kuo greičiau atsirastų ir tos grindys. O dabar, kaip žinote, artėja Kalėdos, pats gražiausias turbūt metų laikas. Ko palinkėtumėt mūsų krašto žmonėms šį jautrų gražų laikotarpį? Miroslavo mokykloje mokino, kad reikia pirmiausia turi būti įžanga, problemos pristatymas, problemos sprendimas ir išvados. Tai aš dabar nuo įžangos pradėsiu. Kai atėjau Šventežerį ir mišios už gyvus, kai būdavo, jį yra dabar, užsisakydavo prašant sveikatos ir Dievo palaimos. Man truputį buvo keistoka, atrodo į Dievo palaimą, tai čia viską turėtų apimti, bet kodėl žmonės išskiria sveikatą. O dabar jau suvokiau, kad kai nėra sveikatos, tai niekas nemyla, gali aukso kalnų žmogui prilinkėti. Tai aš lygiai to patys noriu visiems palinkėti sveikatos ir Dievo palaimos.